Jo, kelionė prasidėjo čia su ilgais labai skrydžiais, skrydom mes, nežinau, čia pusę pasaulio apskrydom. Ja, ir atvykom į Panamą ir aš jau tokį turėjau, taip kaip aš įsivaizdavau, ateinu į laivą, tai jau pasidedam viską, jau taip pasišnekam ir jau rytoj plaukiam, ar kaip? Taip kaip mes jau buvom įpratę, mes atidom savo laivą ir plaukiam, o čia pasirodo ne. Ir aš sakau, čia kaip čia tas šiltas plaukimas, kaip jūs sakėt, kur čia tie pasatai ir kaip čia reikės jau stoti tuos pasatus. Buvo daug minčių ir nuolatos sėdėjau ant žemės ir galvojau rimtai, va taip, rimtai, čia dabar aš. Ir susitvarkyt, ir dar tu matai tą stiebą, kuris va taip pradeda maltis ir daužytis, ir tu supranti, kad čia yra klausimas galbūt minučių, kada nutrūks visi kiti vantai, ir mes stiebą pravesim. Tada visai kaip kalbėjom, sakau, bet žiūrėk, jeigu bus naujas, Mindaugas sako, o jeigu mes naują vantą įdedam, visiškai naują, saugų, ar tu plauksi? Gerai, sakau, jeigu bus naujas, saugus plauksi. Mes ateinam į laivą, kuris yra realiai visas išrinktas. Ne, ten buvo toks įvykęs sprogimas laive. Taip. Nes vyko laivo... Perkeltinė prasme sprogimas. Jo, perkeltinė. Jo, ir ten vyko laivo ruošimas perplaukimui vandenyno. Tai irgi labai smagu sudalyvauti tame. Ir mes, kai atvažiavom, tai taip, man buvo akis labai didelės, iš tikrųjų atvykus. Tai aš kadangi žinau Kristinos reikalavimus viskam kam, tai manau, kad jai nuo tos sekundės ir prasidėjo tas sunkusis etapas, kad reikėjo, mes krante išbuvom kiek? 10 dienų. 10 dienų mes ruošiam laivą, kad jisai išplauktų. Gal net ilgiau, gal vis. Ja. Kiek kartų peržiūrėt skrydžius atgal? Per tas 10 dienų? Aš nežiūrėjau, bet... Aš žiūrėjau. Pirmiausia, žiūrėjau viešbučius. Paskui galvojau, gal reikia ir skrydį pasižiūrėti, bet nieko, neišskridau. Ne, nes ten realiai, ten visas laivas buvo išrinktas, visas. Aš ta prasme... Kad instaliacija, ten laidų, ten elektros darė ir nauja. Taip. Viskas buvo išimta tada. Tai tu ateini į laivą, tu atsiveži savo ten tą tašę, tokią, nėra kur padėti. 2 mėnesiam, kur tu susidėjai savo ten jau tos rakandus visus. Ir jos nėra kur padėti. Realiai stovi laive kažkur tai ten, kur ant jos užlyt gali, nes jos nėra kur padėti. Atsisėsti nėra kur visą dieną. Atsigulti nėra kur. Ir tik tais nakčiai jau tada, kada jau visi pavargsta nuo darbų, yra truputėlį išlaisvinama vieta, kur gali išsitiesti. Atsigulti ten atmėgi. Jo, tai taip įdomi. Rundukai iškraustyti. Viskas į paviršio, po to buvo, kaip sakyt, atrenkama, sudedama, ko reikia, ko nereikia. Sutvarkėm, išmetėm. Pilnas lieptelis buvo šiukšlių sudėta. Sudėdėm iš maišelių. Tai bet ir tas pasiruošimo dabar, kai aš atgal pasižiūriu, tai buvo reikalingas tam, kad tu susivoktum. Tai kaip tas pasiruošimas vyksta? Kaip tas užsipirkimas vyksta? Provizijos visos. Aš negaliu įsivaizduoti, ką daryti su 43 pakeliais pieno. Tarsi aš galvoju, kam tiek pieno? Žmonės ten kavą geria su pienu, tarsi kiti mūsų įgulos nariai. Ir pasirodo viskas ir mes pieną tikrai pabaigėm diena su diena ir paskutinį pakutį išmetėm. Tai man iš viso kiekiai buvo tokie, kur aš nesuvokiau protų. Pirma, kad reikia užsipirkti, o antra, kur tai visą sudėti. Kur sudėti man buvo klausimas. Kaip? Tai buvo, tikrai, tai pamokos, tokios, kur, tikrai jos vertingos. Proviziją vežėm 2 dienas. Ar 3 dienas? Ne, 2 dienas vežėm maistą ir 1 dieną vežėm vandenį. Kadangi turėjom lengvą automobilį, tai ten vien vandens reikia užkrauti, tai ta prasme mes buvom iki lubų, ten pilnai visas. Tai visą tą proviziją, kai ant leptelio išdėlioji, tu matai, kad ten yra daugiau nei pusę laivo daiktų, vien tik maistas, kurį kažkur reikės padėti, o šalia to dar ir laive tas sprogimas, kabutėse įvykęs. Mes vežam tą maistą, žinai, ir mes su laiką klausom. Sergijaus, čia tikrai, čia tiek reikia? Taip reikia. O tikrai bus kur vietos, kur susidėt? Pamatysit. Tikrai pamatėm. Susidėjom viską. Ja. Ar buvo patogu plaukti? Nelabai. Bet tai ir tas plaukimas yra per vandenyną, jis ir yra toks. Jis nėra tas plaukimas, kuris yra Viduržemio jūroje, tas saginis. Jis nėra patogus.
Bet tai kaip ir sako, ir va, tai kaip ir Sergejus sakė, tai yra ta atkarpa, kada tu ją turi įveikti ir ten nekalba nieks apie malonumus. Paprasčiausiai tu įveiki tašką A, tašką B. Na ir va čia tu turi išgyventi, atkentėti, ta prasme. Bet buvo labai įdomu matyti viską, labai įdomu pasirašymas, nu tikrai įdomu. Jo, sujungiam naujas saulės panelės, ta prasme, pasiruošėm, pilnai viską pasidarėm, išskyrus vieną dalyką. Taip. Jo, nesusitvarkėm su vantų vienu. Bet čia istorija, jo. Taip, tai 10 dienų pasiruošimo ir išvykote iš Panamos. Jo. Išplaukėm iš Panamos, tada aplankėm dar vieną negyvenamą salą, nes Sergejus su Dina yra ten jau buvę. Jie norėjo mums parodyti gamtą dar nepaliestą, ten ir kriauklės, ir žuvis. Ten dar sustojom, man atrodo, pernakojom, taip? Jo, mes Las Perlas plaukiam, sustojom ryklių pasižiūrėti. Ten pavakarojom, permėgom ir tada vėl plaukiam. Jau tada išplaukėm. Jo. Jau tada išplaukėm iki Galapagų. Kaip sekėsi? Ta atkarpa tai bjauri. Nuo Panamos iki Galapagų tai tikrai bjauri atkarpa. Ir lyjo, šlapia, vėsų. Prieš vėją? Dažniausiai prieš vėją. Nebuvo tikriausiai nakties, kad nežaibuoto aplinkui. Ir tu, kadangi žvaigždžių nesimato, tai jau realiai ir nesupranti, ar tu įplauksi į tą negerą debesį, ar tu neįplauksi, nes ta prasme šaudo aplinkui viskas, kaip turi būti. Ir tas jausmas toks ir prieš vėją, ir nemalonu, ir ta banga didelė, ir viskas. Aš nežinau, per tą plaukimą gal tik porą dienų buvo saulėtų kažkokių tokių, kurios... Gal buvo išlindusi saulė, šiandien mes buvom laikas už turmę. Ir aš sakau, čia kaip čia tas šiltas plaukimas, kaip jūs sakėt, kur čia tie pasatai ir kaip čia reikės jau stoti tuos pasatus. Dar ne šiandien. Ryte išlendi, o tai jau dar ne šiandien. Ir taip iki Galapagų. Skarbiu. Šampano ir bikinių ilgesys vis didėjo. Didėjo, nebuvo. Šampano nebuvo, bikinio nebuvo. Buvo daug minčių ir nuolatos sėdėjau ant žemės ir galvoju rimtai, va taip, rimtai, čia dabar aš. Tai jau buvau savo pasakius, kad jau gal ties Galapagais ir išlipsiu. Kad jau gal ir gana man to vandeninio buriavimo, jau visai čia ne pagal mane, lipsiu. Tada su Mindaugu vis kalbėdavom, kiekvieną dieną kalbam ir viską ir aš sakiau tau, kad aš lipsiu. Jau mes tarėmės, kad... Jo. Sakė, gerai, tu pakentiek dabar iki Galapagų, o taip, pakentiek ir galėsi išlipti. Man galvoju, labai gerai. Reiškia, tikslą žinau, išlipti galėsiu, palengvėjo, jau lengviau pradėjo darytis kažkaip, suprantam, nepatogu, taip nepatogu. Bloga tada pradėjo darytis, bet bloga pradėjo darytis iki lipus man. Kai pradėjom plaukti. Nes vandenino bangos gal taip ir nebuvau mačius tokios. Nebuvau, tos siubos nebuvau mačius ir bangos nebuvau mačius. Tik per filmus, kur prisižiūrėjus. Tų tokių, kur pakelia akis ir ten vis dar banga. Ir Mindaugas sako, turim tai, tu tipo galvoji, kad tokios bangos bus ir vis tiek plaukiai. Sakau, taip, pažadėjau. Tai nebuvo tokių bangų. Tokių, kur pakeli ir kur rodo per filmus, tokių nebuvo. Nebuvo? Buvo tik tos, kur žiūri, va taip, arba žiūri gal į galą, va taip, matai man. Bet tokių, va tai nebuvo. Supratau, o tai va sunku, sakot, buvo. Tai kas buvo sunku? Čia tas sunkumas. Tai merginom pačiom pirmom dienom iš karto jūrlygę abiem iš karto. Tai jos iškrito. Maisto gamyba ten atskira tema. Turėjom, visi vaktas turėjom, visi keitėmės. Bet buvom pasiruošę, mes žinojom, kad, mes nežinojom, bet jie pagal, kaip sakyt, patirtį žinojo, kad tos kelios pirmos 3 paros sudėtingos. Tai buvom pasidarę baltos mišrainės ir tų užpilamų bamšpakių turėjom. Sirbyčių. Tai jeigu kas, ką norėsis valgyti, kad būtų iškart nueini, pasiemi ir net gaminti neįmanoma. Tokiam sąlygom, o mes su Dina dar ir blogai jautėmės. Tai... Jo, iš tikrųjų, tas visas plaukimas iki Galapagų labai aiškiai nupiešė kito mūsų laivo brėžinį, kaip tas laivas turi atrodyti, nes tokios sąlygos, kokios yra vandeninė, mes buvom ir audrose, jūroje buvom ir įvairiuose, ta prasme, bet tokios sąlygos, kokios yra vandeninė, jos yra visiškai kitokios.
ir ten reikia kažkiek kitokio laivo. Tai vat, ką Kristinėlė sako, ten pasidaryti valgyti. Jeigu tu prieš vėją plauki, tai yra, nežinau, toks iššūkis, kad ten labai sunku nupasakoti iš tikrųjų. Ten užsipilti paduką arbatos yra sudėtinga, pasileisti nuo kažko, ta prasme, nes ten visada ten viskas aukštyn kojom verčiasi. Bet taip, tai man apskritai galbūt pats sudėtingiausias dalykas šitame etape buvo, tai susitaikyti su to, kad, ta prasme, kelio atgal jau nebėra. Nes tu, kai jau esi ir tu supranti, kad po tavim yra ten daug kilometrų, aplinkui šaudo, žaibuoja ir tu supranti, kad nei rytoj, nei po ryto kranto nebus. Ir tas toks ateina suvokimas, kad viskas, tu esi čia. Čia tokiu mažam baltam daiktelėje, tokiam juodam, dideliam, baisiam dalykė. Ir tik nuo tavo sprendimo ir nuo tavo visų veiksmų priklauso viskas, ar tu ten daplauksi ar nedaplauksi. Ir ten tas visos stichijos aplinkui, tai aš su to pirmą savaitę su to matyti ir dylinau pagrindę, kad susivokt, kad taip, nebėra variantų, neišmesi inkaro, nesustosi, neišlipsi. Ir kitas dalykas, tai buvo derintis su Kristina, nes Kristinai čia tos pirmas dienas buvo sunkios. Ir paskui... Tu sakai, kad tau atrodė jau ne kažkaip. Tai tu pagalvok, kaip man tai atrodė. Tai aš pagalvojau, kaip tau atrodė ir supratau, kad reikia tave palaikyti. Taip. Ir tas palaikymas jis irgi kainavo daug labai sveikatos, nes tu negali būti savim, tu negali parodyti, kad ir tau ne kažką momentais, nes tu supranti, kad tikrai ne kažką, aš esu ir apsivertęs su laivu ne vieną kartą, aš buvęs visokiose tose situacijose, maždaug įsivaizduoju, kaip tas laivas elgėsi. Ir jeigu tu jau plauki ir tu jau pats jauti, kad ne kažką, tai jo, aš suprantu, kad Kristinai yra, matyt, 100 kartų baisiau. Tai reikėjo kažkaip palaikyti tą dvasią ir tą atmosferą laive. Ir tai, matyt, irgi yra labai svarbus momentas, kada ten nėra laiko, kada ten pasiginčyti, pasipykti, ar ten charakterius savo rodyti, ten principus, ten realiai yra... Tu net kalba ne apie tai, supranti, net apie kokius pykimus, kai tu... Man didžiausias vandenynas realiai susitvarkyti su savo vandenynu viduj. Šitas vandenynas jis yra toks. Taip, bet kas pas tave viduj ir svarbiausia, kad tu kai būni įguloje, mes juk ne dviese, mes keturiese. Tai tu kažkokia isterijai, tu pasileistum, kaip irgi kažkaip taip. Nepatogu gal, bereikalinga. Tai tu turi susitaikyti, susitart su savim, kad tu jau nebeišlipsi, kad tu nepsichuotum, nes yra kaip yra, priimti šitą situaciją. Tai labiausiai ramino, tai jūsų ramus veidai. Pasižiūri į vyrus, supranti, kad jie, žinai, plius minus normaliai atrodo, tai galvoju, tai kontroliuojama. Yeah. Iš tikrųjų situacija. Nes man buvo baisu. Bet gal aš tokia bailė, žinai, gal kiti plaukia ar nuplaukia, nežinau. Ne, mes turėjom iššūkį su tuo nelaimingu vantu. Ir tas iššūkis tai mane labiausiai išbalansavo. Nes aš esu iš savęs, aš esu toks žmogus, kad, ta prasme, jeigu pas mane yra laivas, jis pas mane yra geležinė tvarka. Aš tikrai žinau kiekvieną varžtelį, kiekvieną garselį, iš kur jis atsiranda, dėl ko. Pas mane ten yra, viskas, aš tikrai visada galiu sparuduoti, plaukti, pasitikėti laivu. Ir kai čia, visų pirma, ir svetimas laivas, visų antra, ir kapitonas kitas žmogus. Ir galbūt nelabai visi sprendimai man patinka ir tinka. Bet tu negali ten, ta prasme, aiškinti žmogui, kaip daryti, nes yra visų pirma jo laivas, jo kelionė ir jis kapitonas. Mes svečio tik tai teisam. Mes svečio teisam ir savo nuomonės pirštinio begali, tai kažkaip vėlgi taip diplomatiškai bandai kažkaip žmogui sakyti, gal čia šitaip reikėtų, gal kitaip, tu gauni atsakymą, kad nereikėtų. Supranti, kad žmogus nuplaukia 110 000 jūrmylių vandenynais, tikrai už tave supranta 110 000 kartų daugiau. Nei tu supranti, patyli. Ir tas momentas, kada mums, aš tiksliai nepasakysiu dabar, bet ar po 3 ar po 4 paros mums trūko vantas. Aišku, tai įvyko labai sėkmingai, kai nebuvo pati ramiausia atmosfera. Ten, ta prasme, buvo... Naktį, 3 valandą naktis ir bangos bangavo, Ten normaliai mus malė, plaukiam prieš vėją ir trūko tas vantas. Tai nekalbant apie tai, kad jau išeiti laivo priekį jau nėra labai jauku, nes iš tikrųjų nejauku, nes yra naktis ir ten plauna ir ten taško
ir dar tu matai, ta prasme, nu, bent jau aš matau, kad yra kapitonas, kuris jau tvarkosi su klausimu, į kurį šiai sekundai neturi atsakymo, nes čia jau matai, kaip sukasi mintis ir ką daryti, ir taip daryti, dar neaišku, ką daryti. Ir tu supranti, kai ir tu turi prisimti atsakomybę, ir tu kažką turi sugalvoti, ir dar turi susitarti, ir ta prasme, ir susitvarkyti. Ir dar tu matai tas tėvą, kuris va taip pradeda maltis ir daužytis, ir tu supranti, kad nu, čia yra klausimas galbūt minučių, kada nutrūks visi kiti vantai, ir mes tėvą prarasim. Daug dievė, kad mes jį prarastumėm tik tais, o kai jis nesitrenktų į bortą, nepradurtų mūsų. Tai va šitas dalykas, taip, mes tą dalyką sutvarkėm, lokalizavom ten tą problemą gal per pusvalandį, gal per 40 minučių, pakankamai greitai, bet jis mane išbalansavo. Ir sekantis plaukimas buvo toks, kad, kaip Kristina ir sakė, ta prasme, pirmą tu tvarkaisi su savim, nes tavyje yra daug visokio dalyko, su kuo reikia susitvarkyti ir išmedituoti, ta prasme, kad viskas vyktų taip, kaip turėtų būti. Tada tu tvarkaisi su išorė, nes ten irgi yra į ką pasižiūrėti ir ką paveikti. Ir dar plus tu tvarkaisi su to, kad tu supranti, kad tu jau esi laive, kurio tu nepasitikė. Ir tas kiekvienas krepšt ir kiekviena banga iškart yra akis. Nes tas kiekviena banga krūpteli. Jo, bangų ten daug. O bangų daug. Tai va šitas dalykas iš tikrųjų buvo toks labai man asmeniškai nesmagus ir išbalansavo. Jo. Tai va tada mes... Prie visos tos plokštės, ką tu taip jauti, tau pirmas kartą. Ir dar tu jautiesi nebesaugiai. Jo. Nekilo konfliktų su likusia įgulos dalim? Nepasikeitė kažkaip atmosfera? Ne. Mes nei karto nebuvom susipykę. Todėl, kad mes visi esam vienoj valty. Vienoj valty, jo. Labai gerai, kad merginos jos iš tikrųjų jos išliko maksimaliai tikriausiai ramios, kiek jos begalėjo. Aišku, jos buvo labai išsigandusios, bet ta prasme jos maksimaliai buvo ramios, mes su Sergejum kaip vyrai, mes turėjom spręsti klausimus. Tai ta prasme ten tos vaktos po 20-30 minučių stebint tą vantą, einant pastoviai į priekį, žiūrint, ar ten viskas tvarkoja ar netvarkoja. Įsivedėm kažkokią tokią rutiną, kad maksimaliai žinot, ta prasme, kokią situaciją, kas mūsų laukia ir kaip toliau elgtis. Ir gal mane taip pat irgi išmokau ten naują pamoką, šiaip vedėmės tą mūsų dienoraštį, žurnalą jo, tai ir rašėmės ten, kad išmokau aš tokia įdomią pamoką, kad to pergyvensi ar nepergyvensi, nieko pakeisti negali. Tik viduj degini save degini savo energiją ir tu pavargsti. Vat ką įdomu buvo suvokti, kad pirmiausia turi išmokti ilsėti, va ten vandeninį. Nes atrodo, kai su savo laivu viduržemį, tai ką, turite išplaukti, taigi vakare vis tiek išmesi inkarą arba prisišvartuosi kažkur atsipalaiduosi. Čia nebėra to. Tu turi kiekvieną minutę mokėti atsipalaiduoti ir mokėti ilsėtis. Nes tu niekada nežinai, kas bus sekančią minutę. Tai mes tarkim... Tai mes sėdėjom, mes taigi nesilsėjomės, o tokiom akim nežinau, kiek parų sėdėjom. Mes nemiegojom, mes negalėjom užmigti. O Sergejus būdavo taip, vaktą baigėsi ir viskas, jo nebėra. Žiūrėjom, kaip jis gali taip miegoti. Tai mes sėdėdom savo vaktą, jo vaktą, jis jau atsikėlė į savo vaktą, mes vis dar sėdim. Tai po to jau viskas, po to jau pervargom ir jau ėjom ilsėti. Jo, tai čia jo tas auksinis posakis ir buvo. Tada po šito vanto nutrūkimo mes pasilikom vyrai, aišku, moteris įsislapstė, kur kas galėjo nusiraminti, stresą nuraminti. Tai mes, kadangi sakėm, kas 20 minučių einam į priekį stebim pakitom, tai mes taip tik pakalbėjom, Sergejus bum ant šono ir knarkė iš karto. Bum ir knarkė, aš sėdžiu galvoju, kaip? Ką tik išgyvenom tokį stresą, kaip aš sakau, išgyvenom. Ir jisai staigiai bum. Ir vieną kartą jisai, ta prasme, taip, aš ten atsėdėjau, ta prasme, kaip ir Kristina sako, ir jo vaktą atsėdėjau, jis vėl atsikelia, vėl ten eina kažką pasižiūri. Aš sakau, Sergejus, kaip tu gali miegot? O jis atsisuko, sako, žinai, sako, tu pamatysi, sako, kaip pavargsi ir tu miegosi. Ir vėl bum ant šono ir vėl miega jisai, žmogus. Ir paskui vėl jis atsikelia, sakau, bet sakau, taigi vantas, taigi, o jeigu, kas? Sako, jeigu nutrūks, taigi mes girdėsim. O sako, dabar kažką gali pakeisti? Nes, pavyzdžiui, nei žvilgsnių, nei mintim tu jo neišlaikysi. Nepririši jo, kad jisai laikytųsi geriau. Yeah. Tiesa. Bet kaip nusiraminti?
Tai mes visą kelionę tą mokėmės. Jo, čia toks gera praktika, taip. Nusiraminam. Tai jau kai su to vantu buvo ten toks iššūkėlis, tai sakiau, ačiū Dievui, Galapagose išlipau. Va tik sulaukiu tų Galapagų ir jau bėgsiu. Nu, tada visai kaip kalbėjom, sakau, bet žiūrėk, jeigu bus naujas, Mindaugas sako, o jeigu mes naują vantą įdedam, visiškai naują, saugų, ar tu plauksi? Gerai, sakau, jeigu bus naujas, saugus plauksi. Toliau. Nu, tai ir laukiam to vanto. Buvo likę, man atrodo, 2 paros iki Galapagų, kai mes jau užsakėm tą vantą. Čia draugai suorganizavo staigiai iš Latvijos, užsakė pagaminti. Arpinas ten irgi staigiai pagamino ir išsiuntė mums tą vantą DHL. Ir mes tai paskaičiavom, kadangi Galapagose mes turim 24 valandas, su Pampanu turim atplaukti, kad mūsų ten neuž mokestinto ten keliais tūkstančiais eurų. Tai sakė, mokėjai turim 24 valandas, paskaičiavom, kad biškiai susimažinom būres, numetam greitį, kad tikrai jau tas vantas atskristų DHL. Jau kai mes atplauksim, jo. Jo, ir mes atplaukiam, pasiemam. Naivolį. Jo, susitvarkom ir plaukiam, tęsiam kelionę toliau. Jo, tai mes, kai atplaukėme Galapagus, tai mes Galapagose išbuvom savaitę laiko. Ir Sergejų labai glumino visi Galapagų reikalavimai, žinot, ten tų pareigūnų, nežinau kiek mes ten, kokį 15-20 matėm savo laivę ir kiekvienas su savo popierius, kiekvienas su savo reikalavimu ir kiekvienas. Ir matosi, kaip mes tai priimam, kaip žinai, pareigūnai, tai pareigūnai, jie daro čia kažkokią, ir mes galvom gal nelabai kažkokį sąmoningą ten veiksmą, bet okei. Bet matėm, kaip tą žmogų jį visiškai vedė iš pusiausvyros. Svarsmai iš viso nesuprato to tokio kranto tų reikalavimų ir labai nervavos. Ir iš tikrųjų, gal didžiausia įtampa tada ir buvo, aš dabar galvoju, nes mes savaitę buvom kiekvieną dieną laukdami, kada tas vantas atplauks. O Sergejaus kiekvienas rytas atsikeldamas prie ko sakydavo, kada išplauksim? Greičiau. Nes, prasme, jautėsi tą įtampą, kad mes stovim, niekur neplaukiam, plaukt kaip ir nesaugu. Nes ten tas mūsų suburtas vantas, jis toks visiškai. Bet mes paskui, kaip ir šnekėjom, mes jautėmės nesaugus ir mes neplaukėm su juo. O Sergejus būtų plaukęs. Būtų plaukęs, taip. Kas yra įdomiausia, kad jisai su tuo, sumeistruotų tuo kažkokiu dalyku, jis būtų plaukęs. Taip, todėl, kad mes pasakėm beto ir mes neplaukėm, tai jis įsiklausė mūsų nuomonę ir jis laukė taip pačiai kaip ir mes. Bet čia buvo didžiausia įtampa. Jo, jautėsi. Netgi tuo metu, kai buvo stresinės situacijos ir ten tas avarinės, nebuvo tokios įtampos, kaip buvo tada, kai mes laukiam. Tai esame jokio pykčio, nieko, bet tvyro ore įtampa. Ir ta kiekviena diena taip sunkiai eina. Lietai, labai lietai. Ir mes kaip ir į krantą, kaip ir negalim eiti. Nes nelegalai. Nelegalai, o iš tikrųjų reikia į krantą, reikia ten daryti tą DHL-ą. Ten kiekvieną dieną su Kristina plaukdavom į DHL-ą, prašydavom, klausdavom, kur tas mūsų siuntinys. Ir ten jis tai Ekvadorė, tai kada jis atskris? Tai prasme, ten... Jo, žodžiu, tada buvo įtampa, bet ir tai nesusipykom. Kažkaip mokėjom visi išbūti užsidarę savose reikaluose. Visi darėm, kas, buvo ką sugalvojom. Kitokio lygio meditacija buvo, kitaip meditavom. Bet vėl visi savy, ramiai kažkaip išbuvom, išlaukėm ir po savaitės laiko sulaukėm. Tai problemos išsisprendė? Ne. Galvojom, kad taip. Bet pasirodo ne. Jo, iš tikrųjų buvo daug džiaugsmo, kai atvyko tas vantas. Nežinau, kada aš taip esu džiaugus. Jo, tai mes džiaugiamės, tai kaip, nežinau. Kaip vaikai džiaugiamės, taip. Galėjot pagalvot, kad 5 metrai nedidinčio plieno taip pradžiugins? Ne. 6 metrai 91 cm. 6 metrai 91 cm. Ne, negalvom ir kad toks čia dalykas, jo, galėtų taip nudžiuginti ir tik jūs sulaukėm ir jūs pradėjote iš karto montuoti, tada sutemo, tą pačią sekundę. Naktį lipom į stievą, viską atsukom, pradėjom montuoti, viską tvarkyti. Ir jau Sergejus įstatė viršui tą vantą, nuleido į apačią ir aš tą vantą pasiėmęs, taip tempiu, lygtais tempiu, jis dar toks biškai pasilanksta. Taip tempiu ir aš jau matau, kad aš artėju čia prie sutvirtinimo ir matau, kad aš turiu dar ką tempti.
Datempiau ir žiūriu 15 cm vantas per ilgas. O per ilgas, ne per trumpas. Jo, per ilgas, ne kad būtų per trumpas, tai galėjom ten kokį nors ten dadėti čekelį. Vėl sistemėlę kokią padaryti. Kokią, bet tai būtent tikrai tempė su metalu. Tai va tada ir jie metė tą vantą ir visi nuėjo miegot. Nes supratom, kad neišplauksim, kad jūs jo neįdėsit ir visi nuėjo miegot. Tai jo tada išsimiegojo ryte, žodžiu. Užsiminėjom kitais būtais. Taip. Jo. Tai daugelis klausė mūsų, realiai tikriausiai didžiausia dalis žmonių klausė, tai ką jūs ten su to vantu padarėte, ką jūs ten nuveikėte. Tai gėda sakyti, bet ta prasme, mes neturėjom kitokio pasirinkimo, nusprendėm, kad ta prasme, supresuotas gavikliškai vantas yra geriau negu mūsų burtai. Tai reiškia, vis tiek mes negalim dėti to seno šlubo, turim dėti naują, tik turim sugalvoti, kaip jį sutrumpinti. Tai kadangi apačioje sutrumpinti mes jau nekaip negalim, tai sakėm, vienas šansas yra tik tais, pasidėjęs susirgėjau pakrapštam galvas, sakėm, stiebė, reikia trumpinti stiebę. Tai pasimatavom, kad į stiebą ten tas 15 cm įlenda. Tai mes pasiėmėm ten vanto viršuje yra toks burbuliukas, burbulas, tai mes pasiėmėm, ten pasidarėm tokią iš čekelių ir kitokių tokių metalinių detalių, pasidarėm tokią sistemėlę, kurį tą burbuliuką atsirėmė. Ir automatiškai neatsirėmė ir į stiebą. Tai gaunasi, kad mes tiek, kiek tos sistemėlės pasidarom, tiek mes sutrumpinam vantą ir jisai įlenda į stiebo vidų. Dar apžiūrėjom, kad ten falai truputėlį liečiasi didelės. Sakom, blogiausiu atveju jau turim atsarginį falą, jeigu nusitrintų kažkas, pasikeisim, bet jau tada bent jau stiebas stovės. Tai mes tą sistemėlę pasidarėm sekančią dieną ir įtempėm vantą. Aš dar pagalvojau, sakau, kas gali sugniuždyti nerūdinčio plieno 15 cm tokį gabalą, niekas. Jis nei nutrūks, nei sugniuždysi niekaip, nieks jam nenutiks, tikrai. Tai Kristina dar 10 kartų manęs praklausė, ar tikrai ten viskas saugu ir tikrai gerai padarė. Sakau, prie esamų sąlygų mes padarėm tikrai gerai. Aš už tą metalo gabalą, jis niekaip nesulūš, jau niekaip nesutraiškės, nesuspausi. Sakau, aš esu ramus, užspaudimas viršuje originalas, apačioje originalas. Tikrai stovės. Tikrai stovės. Tai vat su tai mintim mes sekančią dieną pakėlėm inkarą ir išplaukėm. Ja, tai gerai, sakau, tai jeigu jau saugiai, tai gerai, kad to seno neišmetėm dar vanto. Ir tą žiūrėjom vantą, Sergijus sako, įmesk į kajutę ten sulankstyk ir įmesk į kajutę. Tai mes dar ir tą seną pasilikom, ir išplaukėm jau. Visi laimingi, kad jų vantas naujas ir mūsų laukia nuostabi kelionė per vandenyną. Link Pasatų. Jau mano išsvajotų Pasatų, kada jau atsistosim į kursą ir kada jau iš šiknos bus vėjas ir kada jau nebebus priešpriešai ir plauksim mes gražiai ir laimingai. Anaip tol. Ja, tai lygiai po kokios, matyt, gal savaitės plaukimo, gal mažiau. Naktį, mūsų vakta buvo 4 ryte. Tai likus pusė valandos, mes jau buvom prabudę, pusė valandos iki vaktos pradžios. Vėl plaukiam per labai neramų vandenyną, didžiulės buvo bangos. Nežinau, ten buvo kokie 8 metrai bangos, didžiulės. Malė ten kaip turi būti. Ir išgirdom tą patį garsą, kurį girdėjom pirmą kartą. Aš tą garsą niekada nesumaišysiu su nieko. Dabar tikrai žinau. Jo. Ir išgirdom ir mes dar gulėjom kajutį, nes dar nebuvom išlipę ant denio, nes dar ne mūsų vakta buvo. Ir taip, išgirdom tą garsą ir taip abudu atsisėdom, be žodžių pradėjom rengtis, nes supratom, kas vėl atsitiko ir Dina tik tai suklikė, kad vėl vantas. Ja, Mindaugai ateik. Vantas ir mes išbėgom, tai Mindaugas išbėgo, jau žiūrėti ten situaciją, o aš apsirengiau ir susidėjau į grebegą viską. Pasus, vaistus susidėjau, tos, kur turiu gerti, žodžiu, vandenį susidėjau. Dar kažkokių ten šokoladų ar sausainių, viską susidėjau, ant rankos pasėmiau, užsidėjau, liemenę susidėjau ir nuėjau į viršų, jie ten tvarkėsi, tvarkosi, o žiūriu taip, kur dabar tas gelbėjimas plaustas, kaip jį reikėtų čia taip, atkabinti, čia nupjauti, čia. Ir aš buvau konkrečiai pasiruošus eiti plaustą. Viską susirinkau, telefonus, pakrovėjus, žodžiu viską. Tu dar paėmė mano drabužius, aš plikas išbėgau. Taip, paėmiau drabužius jam apsirengti, nes jis nuogas išėjo. Ir sakiau, taigi apsirengė, viskas ir aš jau žiūrėjau, kaip man čia tą plaustą reikėtų atkabinti. Ja. Tai su šito vantu, tai vėlgi
tai paskui įsiaiškinom, čia jau po kelionės iš tikrųjų įsiaiškinom, kas nutiko. O bėda buvo tame, kad mes jo neišcentravom, nes ta mūsų sistemėlė tokia, tai mes jį statėm, tai reiškia, vantas nebuvo tiesiai, jis buvo truputėlį kampu pakrypęs, gal ne taip rodau, taip tai išrodyti. Taip kampu buvo pakrypęs iš tos sistemos, tai šita vieta buvo skausminga jam. Ir galiausiai, kai jau Sergejus daplaukė iki kuris keitė vantą dabar? Taityje, jo. Kai jis daplaukė iki Taičio, tai jau atėjo meistrai pasakė, kad po pirmo vanto trukimo buvo sulinkęs stiebas. Tai va čia buvo pagrindinė problema, kad buvo nebetolygiai pasiskirčiusios apkrovos ir tas biški buvo pakrypęs ir per didelę bangą gavosi didžiulis smūgis ir jisai trūko. Ir pats vantas, ta prasme, 10 mm trosas, sveikas, naujas, kaip siuliukas, taukšt ir nebeliko. Kaip nutiko, kad jis per ilgas buvo? Matavimo klaida? Matavimo klaida. Žmogiška klaida? Jo, mes matavom šitą vantą dar būdami Panamai. Tai Sergejus eilinį kartą buvo stebe, viršuje, aš buvau apačioj. Ir aiškiai buvom sutarę, kad matuojam vanto ilgį. Tai aš aiškiai matavau iki to rego apačioj vanto ilgį. O Sergejus matyt išsikalbėjęs pamatavo su visur spaudėjų prie stiebo. Iki Zarlingo, žodžiu, tam. Jo, tai mes iki stiebo, kuris įsistato iš tos vietos. Ir būtent per tą užspaudėjo ilgį ir buvo per ilgas. Bet mes pasidarėm tokį pešinuką, brėžinuką. Ir tada, kai jau plaukėm dar tam 2 dienom likus iki Galapagų, kai užsakinėjom internetu tą visą vantą, tai mūsų 10 kartą klausė, tikrai pasimatuokit, tikrai persimatuokit, būkit žmonės. Tai aš pas dar lėkiau, dar žiūrėjau, tai pasme iš apačios dar pasižiūrėjom, bet patį jau vanto ilgį nebelipom į stiebą, pasiėmėm iš to, ką buvom pasimatavę. Tai pridėjom viršų, pridėjom vanto ilgį, pridėjom dar, kad įsimatavom apačią, sudėjom, gavom tą ilgį, kuris turėtų būti teisingas. Aš niekam nieko nesakęs, iš tikrųjų, dar sumažinau 3 cm, nes ten tiek sukasi, tai sakau tikrai, kad būtų jau, tai 3 cm dar sumažinau šį tyliai ir užsakiau. Nu, žodžiu, mes išsimatavom blogą vantą, o netgi įdėjus naują vantą, Galapagai yra tikriausiai blogiausia, viena iš blogiausių pasaulio vietų, kur galima būtų ir stiebą susireguliuoti, kad ateitų kažkokie, tai nežinau, žmonės, kurie padėtų tau. Nu, ten iš vis nieko nėra. Vežliai. Ruoniai. Tai neturėjom galimybės susireguliuoti to, kad įtampas būtų vienodas, kad ten ateitų koks rigeristas pasižiūrėti. Tai teko atsiprašyti seną vantą? Taip. Teko atsiprašyti, teko labai apsakyti, mes jį turim. Ir kadangi buvo bangos labai didelės, ta prasme, ten tas stiebas taip tabalavosi. Tai ten, siaubingi dalykai, tai bandėm mes ten tą kursą atsukti, kad bangos būtų šis į užpakalį. Kiek ten jau išėjo, tiek mes ten susirinkom ten tas burės, tą sekundę, ten ant virvio įsitempėm tą stiebą, kiek jau ten išėjo, tai kuo mažiau ten tabalotųsi. Tada prie tų visų bangų kėlėm Sergejų į viršų. Į stiebą, tai ten amplitudė, ta prasme, aš nežinau, ten kokia buvo, ten irgi siaubas ir tragedija, o jis ten buvo dar prisirišęs su keliom virvėm. Tai aš ten irgi jau, ta prasme, kadangi kėliau, žiūrėjau, tai viena mintis iškart galvoj sukosi, sakau, Jėzus tu Marija, dabar neduok Dieve, per kokią nors bangą truktelsim dar kartą ir kiti nutrūks, ta prasme, vantai. Tai žmogus prisirišęs visas ir prie stiebo prisirišęs jis kartu į vandenį. Ir ta prasme, ten jau nieks nebeištrauks gyvenime. Tai aš ten irgi reikia pradėjau, kai neštų peilis man, jau ką aš ten tas virvės pjausiu. Tokia siaubą išgyvenau, iš tikrųjų, normalų. Tai bet tos virvės padėjo, susitvarkėm tą stiebą, įsitempėm ir atsinešėm seną vantą. Vėl įsistatėm tą šlubą. Kažkaip tai jį susitvarkėm, susiveržėm. Bet tada jau jį suveržėm, taip jau mirtinai. Tada pasidėjom žymą, kad matytumėm, ta prasme, ar slankiojas, ar nesislankiojas. Tada dar po apsauginę virvę įsitempėm. Jau visaip kaip pasidarėm, kaip įmanoma, tom sąlygom saugiausiai. Jo, ir tada susirifavom burės. Amžinam plaukimui, kaip aš sakau, ten nebebuvo. Apie greitį nieks nebekalbėjo. Sakėm, tikslas bent jau išlaikyti kokius 5,5 maždaug vidurkį. Ta prasme,
ir viskas, daugiau mums nieko nereikia. Tai taip kažkaip trifotom būrėm, po truputėlį, ten ta kiekviena banga per širdį ir vėl per širdį, kokia ten rimtesnė banga iš karto į vantą žiūrėti, ar ten viskas gerai. Į rutiną, kas valandą su prožektoriu, prie vanto, apsičiupinėti, kaip aš sakau, pamylėti, pasižiūrėti ant tos visas, ar viskas vietoj stoja, ar viskas gerai. Ir pat su to šlubiu daplaukiam. Buvo lengviau negu pirmą kartą? Man asmeniškai tai buvo toks nevilties jausmas. Pirmą kartą buvo labai baisu, nes man kažkaip tas toks vaizdas nusipiešė, kad lūžta stiebas, krenta į vandenį, mes ten kol susiorganizuojam, kaip ten nupjauti kitus vantus, jis mus pradūrė ir mes kestam. Siaubo filmelis toks prisisuko. Tai antrą kartą man tokia neviltis. Galvoju, tai kaip dabar, o jeigu dabar tas, ką tada? Ir taip atrodo, tu dirbi, tu ten įtempinėjai, tu ten lipi, kažkur bėgi, ten viską tvarkai, jeigu kas išeina. Bet viduje toks kažkoks, nežinau, rankos nusileidusios. Ir tada, kai susitvarkėm, Kristina kaip tik nuotrauką yra padarius, neseniai žiūrėjau. Tai aš sėdžiau kokpite, realiai rankos nusileidusios, toks visas liūdnas. Ne tai, kad baisu būtų, neviltis, siaubas, toks, nežinau. Bet, geroji žinia viso to, kad mes turėjom internetą ir bet kuriuo atveju, kažkaip tai, pasikviesti pagalbą, išsikviesti sraigtasparnį kažkokį, tai, mes tikrai turėjom galimybę. Pasakyk, ar tu man nesakei? Ne, mes neturėjom galimybę. Ne. Ne. Taip. Yra ta realybė, kad sraigtasparniai netaip toli skrenda. Mes turėjom galimybę arba išlikti laive ir kviesti pagalbos po 2-3 parų, galbūt koks kargo priplaukęs. O jeigu būtume netekę laivo, tai tada būtumėm padarę tą patį, ką padarė Lola įgula. Į plaustą lipė? Ja. Nes mes kai plaukiam, tai jau su tuo nutrūkusiu nauju mūsų kurse lygiai už 100 jūrmilių laivas prieš mus iš Galapagų prieš parą išplaukęs. Atsitrenkė į banginę ir nuskendo. Ir 8... Mūsų kurse? Visiškai mūsų kurse. Kai mes įsivedėm koordinatės, tai mūsų kursas lygiai per tą pačią vietą. Tik tiek, kad kai mes dar to vanto negavom, ir aš sėdžiu su Kristina dar vakare ir mes buvom pasilikę 2 būriniai laivai. Ir ten daugiau tokie. Jie buvo pasilikę ir mes. Ir jie žiūriu į kelią vakare išplaukė, žiūrėk, sakau, net ir jie jau išplaukė, nes sezonas baiginėjasi. Sakau, mes pasiliekam, nes mes vanto neturim. Sakau, kaip gaila, kaip jiems gerai. Tai jie išplaukė parą anksčiau ir lipo plaustą. Tai ten 8 žmonių įgula su 2 vaikais. Tai 2 paras ir buvo klausta. Bet viskas išgelbėjo. Jo, juos išgelbėjo, viskas gerai, bet ta prasme, prie tų bangų ir prie taip, kaip ten viskas atrodė, aš labai neįsivaizduoju, kaip ten reikėjo su vaikais išbūti. Ir ką ten tie žmonės išgyveno iš tikrųjų. Tai bet scenarius toks, juos kargo laivas paėmė, tai mums irgi būtų paėmė. Taip. Kažkada. Taip. Tai vis tiek išsigelbė atsikalė. Turėjom vištienos, taip. Būtumėm išgyvenę. Taip. Ir jau kiek mažiau tikriausiai, apie 20 pakelių pieno. Taip. Tai žiūrėkit, jūs plaukėt, mokytis. Taip. Taip. Į kursus, mes plaukiam į kursus. Aš visiems sakau, mes plaukiam į kursus. Taip. Tai ką iš tų kursų prasivežėt? Labai gerą įsivaizdavimą, koks turėtų būti mūsų laivas, jeigu mes norėtumėm plaukti ilgas distancijas. Tai pirmiausia saugus. Visa kita, ar ten šakutė yra, ar nėra, ar mygtukas yra, ar ne, man jau nebesvarbu. Seniau žiūrėdavau, kad ten kaip grožis būtų, estetika. Saugumą. Tai yra pirma. Antra, kad aš visada galiu pasitikėti savo vyru, nes be jo tai aš to kelionėje ten būčiau pražuvus. Be jo palaikymo ir be jo tiesiog ramaus veido. Nes jau man buvo, aš užteko, kad aš viena buvau nerami. Tai jeigu dar būtume mes 2, tai mes būtume lakstę po laivu. Tai supratau, kad su tavim nors į pasaulio kraštą. Ir antra, kad iš tikrųjų tos kelionės, jos masina, jos vis tiek kviečia, kaip ir bebūtų buvę ten baisu. Bet jeigu tu pasiruoši ir turi saugų laivą,
tiesa. Tai smagu. Smagu pamatyti to, ko nematėjai. Kaip džiugina, kai atplaukėm į Polineziją ir tu išlipi į krantą, kuriam tu niekada nebuvęs ir ten žmonės tokie įdomus. Mane gal tas žavi. Ne pats tas plaukimas, kad tu ten, tikrai kankiniesi. Aš nežinau, kame ten toks labai didelis kaifas. Po to, aišku, pripranti ir iš bet kokio tai dalyko bandai rasti malonumą, nes kitu atveju, kam tą daryti. Bet labiausiai mane džiugina tai, ką tu pamatai naujo, ką tu sužinai. O pamokos tai jo, kad išmokti ilsėtis, išmokti susitvarkyti pirmiausia su savim. Man taip gal. Jo, dar prie laivo papildysiu, nepasakėjai, pirmas saugumas, antra patogumas. Taip. Nes, laivas privalo būti patogus. Tokiose kelionėse, tai koreliuoja su žodžiu ilsėtis. Tai nekalbam apie prabangą, nekalbam apie dar kažką, jis paprasčiausiai turi būti sutvertas tokiams kelionėms ir jis turi būti patogus. Ir aš tikiu, kad su bet kokiu laivu galime paplaukti viską ir daug kartų. Klausimas to kaina, ne finansinė, kokia ta kaina yra to plaukimo. Ir aš manau, kad ta kelionė į save, plaukiant per vandenyną, pakankama kančia yra, kaip sakė Kristina, išsiplaut, nusivalyti nuo savęs, viską nusimesti. Ir jeigu tu dar tai atlieki nekomforte, kada tau net nėra kur atsisėsti, arba tu sėdi ant vinių, tiesiog net žodžio prasme, nes, tarkim, tikas yra nusidėvėjęs tiek, kad ten išlindusios. Vinukai ir drasko tavo. Viską drasko, ką gali, paskui tu sėdi, kas sudraskyta, tai sėdi balojinės, kiaurai mirksti. Jeigu ten nėra kažkokio tai minkštimo, ką gali po užpakliu pasidėti, o kadangi tave muša kas ten 5 sekundės ir tai daro 2 mėnesius, tai tu supranti, kad kažkaip tame reikia atrasti, kaip tą dalyką patogiai daryti. Tai laivas turi būti saugus ir turi būti labai patogus. Bet, sakėt, kad kai grįžot, kad žmonės sakė, kad net veidai pasikeitė. Jūs grįžot tokie patys, kaip išplaukėt, ar grįžot kitokie? Aš manau, mes niekada tokie patys nebūsim. Tai kas pasikeitė? Jeigu įmanoma, tai apibūdinti. Nežinau, jeigu kalbant apie ne asmeniškai apie kiekvieną, bet apie mus, tai pasikeitė viskas, pasikeitė mūsų santykis. Pasikeitė požiūriai. Ryšys pasikeitė, atsirado visai kokybinis šuolis, gal taip, ryšyje, šeimoje. Ja. Į ateitį žiūrėjimas dabar, mes jau visą laiką į vieną kryptį žiūrėjom, bet dabar tai visiškai. Išsigryninom tikslus, ko mes norim, kaip mes norim gyventi. Tikrai buvo laiko pagalvoti apie viską. Išsigryninom, tokia grini. Ja. Tokia tikri grini, skaidrų švarus. Žodžiu, praėjo ramio vandenino skaistyklą. Ramiai. Tai... Ramiai taip. Ja. Tai aš sakau, ta kelionė čia yra, jokios nominacijos tai kelioniai nereikia, tai buriuotojiška prasme, tai ką, tu sėdi ir renki jūrmylės. Kiek yra tikrai daug buriuotojų, kurie praplaukia tą ramai, tai kas jau čia tokio? What big deal. Bet savo vandenyną praplaukti, tai va čia yra reikalų. O dar būnant dviese, būnant keturiese, tai yra reikalų. Jo, tai yra iššūkis, kai kam yra iššūkis išplaukti Trakų ežerą, pačiam vienam, ta prasme, ir tai yra labai sveikintina ir matyti, tai yra didžiulis žmogaus pasiekimas asmeninis. Aš pats prisimenu, kaip Rimukas pirmą kartą mus pasiėmė su koja pastūmė savo jachtą ir sako, apiplaukite salą ir plaukit mane pasiimti. Kai mokėmės. Kai mokėmės. Nežinau, ką daryti, kaip čia dabar kurčiai, kai čia bus siaubas ir koks buvo savim pasidžiavimas, kad mes ten tą salą apiplaukėm ir daplaukėm ir jį paėmėm ir wow, kaip buvo faina. Bet čia realiai, čia mūsų asmeninė tokia, asmeninė mūsų kelionė, asmeninė mūsų uktis, nežinau, taip gal. Tai ir kitas dalykas yra, kas liečia ne tik mus, tai šitą kelionę labai daug davė ir aplinkiniams. Tai pasikeitė visos aplinkos viskas. Pradedant darbovietę, kad, ta prasme,
tada, kada išplaukia tėtis ir žino, kad niekas nepasirūpins, tai kažkaip žmonės sugeba spręstis patys klausimus, nebereikia jų vesti už rankutės ir jie kažkaip sugebėjo išgyventi tą ir gyvena kitaip. Pasikeitė mūsų vaikai, kurie kaip ir buvo sesės ir broliai, mes 3 turim vaikus, bet jie visada buvo kažkaip atskirai. O tuos 2 mėnesius jiems reikėjo lygiai taip pat perplaukti vandenyną, kaip ir mums. Ir jiems reikėjo išgyventi. Tai noriu, nenoriu, ten visi tie dalykai dingo, atsirado didžiulis ryšys tarp vaikų, kurio niekada nebuvo. Ir dabar šiai dienai tas ryšys yra ir aš negaliu atsižiūrėti, ta prasme, kaip jie viens kitą globoja, kaip jie su viens kitu bendrauja. Tas vandenynas davė ir jiems. Galimai, kai užaugsė, gal pas kokį psichoterapeutą ir lankysis ir pasakys, kad žinai, buvo metas, kai mūsų tėvai kažkaip paliko nežinioj. Galimai bus. Bet dabartiniam taške, kiek žiūrint, tai tikriausiai ta kelionė daugiau davė negu atėmė. Taip. Galim taip sakyti. Nes dabar jie yra visi kaip kumštis. Ir seniau tokie kasdieniški dalykai, kurioje juos vesdavo, tarsi, kaip dabar nebėra tokių dalykų, nes jiems dabar atrodo viską, jie savarankiškai tapo per vieną dieną. Nes kito pasirinkimo nebuvo, jie turėjo 3 tvarkyti. Ja. Buvo suaugę šalia viskas, bet realiai tai jie vis tiek vienas į kitą rėmės. Savo tų vadinamų dovanų gavo ir giminaičiai, visi artimieji, tėvai, mamos, močiutės, visi aplinkiniai, kas buvo, visi plaukė su mumis. Plaukė savyje, su savo išgyvenimais, su savo galbūt vidiniais pykčiais, o kaip jie galėjo, kodėl jie paliko. Su baimėm. Su baimėm, su viskuo, ta prasme, visi išgyveno daug visokių įdomių jausmų. Ir aš tikrai galiu drąsiai teikti, kad mes parplaukėm Liepos mėnesį šių metų, tai apie visą tai, kas vyko ir kaip ta prasme, žmonės gyveno krante, kol mūsų nebuvo, aš su tėvais galėjau pasikalbėti tik po 3 mėnesių. Nes aš kaip ir krantą grįžau, bet tėvai iš to vandenyno taip ir negrįžo 3 mėnesius. Po ko vėl didžiulis šuolis santykiuose ir taip. Tai maždaug taip grįžom. Tai nesigailit? Ne. Nes kartais būna žmonės pasikeičia ir galvoja, kaip norėčiau, kad to nebūtų buvę. Tai geriau nežinočiau, kad taip gali būti ir panašiai. Tai jūs minėjot, kad daug supratote apie savo būsimą laivą, arba koks laivas turėtų būti. Tai labai įdomu, kaip jūsų šita vizija po šitos kelionės. Apskritai, kaip suprantu, neatsisakėt minties plaukioti ir galbūt plaukioti šiek tiek toliau negu nuo savos iki savos. Ir kokie čia jūsų pirmai pradžiai požiūris galbūt toks į laivą, į kelionės, į šią dalį? Tai grįžus iš tos kelionės, tai man atrodo lygiai po 2 savaičių aš jau buvau pas mus Parklio laive, išskridau į Graikiją ir pirma mintis... Norėjus pabėgti nuo kranto? Ir norėjus ir pabėgti nuo kranto ir prie laivo reikalų. Ir senai laive buvom kažkaip. Tai mes laivą kaip nuleidom pavasarį, tai mes jo ir neplaukėm, jis jau prastovėjo, visą žiemą prastovėjo, pavasarį ten atvarkytas ir jis toks buvo, o ten jau Liepos mėnuo, tai jau vasaros gal. Jau skubėjom labai jau. Ja. Tai atplaukęs į laivą, tas pirmas šokas buvo, kad viską šitoj keisiu, viską šitoj darysiu ir žinau, ko reikia ir viską žinau, kas nepatogu ir ta prasme. Ir kai aš ten pradėjau, ten susikviečiau graikų visą komandą ir šitą keičiame, šitą darome, kiek šitas kainuos. Nu, žodžiu, naują laivą, pastatom ant seną laivą, naują laivą. Ir kai viską man suskaičiavo per 4 dienų, tai atėjo tas mano pagrindinis technikas, kuris laivą prižiūri, sako, tu išprotėjai. Sako, tai čia va ta suma, kuri realiai tiek tavo laivas kainuoja. Mes sakė, sugadinsim gerą laivą. Nes sako, kam tu taip darai, sakė, tau reikia kito laivo, jeigu tu nori tokias keliones. Sakau, nors suprantu. Ir kažkaip tokia mintis yra atėjo, kodėl aš iš tikrųjų kankinu savo tą fainą laivą, kuris netinka, mano požiūris netinka plaukti per vandenyną ir kodėl aš čia turiu sugriauti, kai iš tikrųjų galbūt reikia pasikeisti. Ir nuo tos sekundės pradėjom ieškotis laivo, išsigryninam, kokio laivo norim. Ir šiai dienai
Šiaip šiandien yra tokia ir ta įdomi tokia diena. Jo, jūs pirmą sužinosit. Galiu paspoilinti. Taip. Šiandieną buvo sumokėtas paskutinis mokestis už laivą. Laukiam dokumentų. Paskutinis įnašas jau už mūsų Taip. naują laivą. Tai laivas, kaip sakant, pakeliui ir pamatysime laivą savo jau kaip savininkai kitų metų sausio mėnesį. Skrendami laivą. Laukia nuotykiai. Nu, toks... Taip, bet mes čia išsiduodam. Nu, kodėl? Nebus intrigos paskui, nu. Nu, tai ką? Jau įsidedam. Nu, tai